čia jau po kelių akimirkų Lietuvos krepšinio lygos 15 turo rimtas trileris tarp turnyro lentelės kaimynų. Atviras nuspėjamas perdavimas. Pasvaliečiai bando žaisti greitai palei galą. Pirmą kartą pataiko iš toli šiose rungtynėse. Čia klasikinis pick'n'rollas. Plius vienas Vytauto komandos naudai. Iš eigos Andrius Agafonovas, Delininkaičio antroji asmeninė. Rimša. Šansas jam, Valeika. Slysta Artūrui kamuolys iš rankų, tačiau pastarasis spėja dar atlikti metimą. Valeika Ivanauskas. Nepraėjo perdavimas po lento minutos. Kuri tęsiasi dar nuo lapkričio mėnesio penktos dienos. Kamuolys į viršų. Jau pralaimėjo poziciją Tomas Delininkaitis. Pataikyt pirmoji bandymų nepavyko. Lipkevičius, Valeika, Kulvietis, Čižauskas ir Delininkaitis. Valeika stumiamas. Pamašovas į viršų. Dar vienas pick'n'rollas lauki galo. Galų gale pavyko. Iki galo sužaidus lau pataikyt. Ir vėl vėluojama yra grįžti gynyba. Jis sukuria atakas per kelias sekundės. Vis dar yra. Trečiojo kėlinio scenarijuje čia labai sunku metimą pataiko Nikita Balašovas. Egidijus Dimša dabar jau prie mineto. Tomas Dimša iš toli pataiko. Ta žaidėjas, kuris patraukė į priekį savo ekipą. Čia dar Paulius Ivanauskas perima kamuolį. Dimša dar kartą pataiko. Fedorovui pataikyti nepavyko. Tamulis netrukus grįš į žaidimą. Čia Artūras Valeika. Ivanauskas teisingai daro. Kabindamas dar vieną kamuolį virš lanko. Dar kartą iš toli pataiko Derikas Lau. Babrauskui nepavyko perimti kamuolio iš Artūro Valeikos. Delininkaitis į Andriją Agafonovą. Pieno žvaigždė su šešiomis pergalėmis lieka šeštoje pozicijoje su sąlyga, jeigu Utenos Juventus komanda pakeis nesėkmę.